dalyvauti ir politologijos mokslus baigė. Tai kad politikoje gali dalyvauti ir protingi, ir išsilavinę, ir mąstantis, tegu pasako, kad gali dalyvauti šalies valdyme. Šalies valdyme galime dalyvauti tik mes. Tik mes. Ir mes. Ir mes. Ir mes. Tai mes laisvi? Tu tai laisvas visada. Gerai, referatas, žinok, aš galvoju, einam kažką įrombinsim stipresnio, nes jeigu vat su tokiais mums reikės gyventi, žinok, man atrodo, kad ir mūsų gyvenimas nebus meduolis. Gerai, einam. Tuoj parbėgu.